Diana. Vogų karalienės. Aš pirmą kartą filmuosiu po ilgos pertraukos. Šį kartą dėl koronaviruso turime saugotis. Atsiprašau, labai atsiprašau, kad taip ilgai nebuvau, bet atkeliavom, reikėjo susidėti daiktus, pasiruošti, pabūti, o kai matote, dirbam, reikia dirbti. O jeigu ir jūs prisijungtumėt prie mokyklos, galėsit žaisti, šokti, viską, tik aišku, reikia ir dirbti. Prisijunkite ir jūs ir sužinosite, koks geras jausmas šokti. Čia vlogų Ištrinkit šitą čia blooperis.